Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Gerą vakarą ir būkite pasveikinti, įsijungę šią tiesioginę transliaciją, kurią jums pristato Souls. Mes su jumis sveikinamės iš Nemuno salos Kaune, iš Žalgirio arenos. Sakykime, 6-7 taškeliai, žaidžia daug minučių, tikrai neįspūdingai. Čia gražiai išvestas metimui Brady Manekas ir jisai neklysta. 5-0 Žalgirio pradžios rolės dar niekada nėra turėjęs. LKL komandoje Martynas, kur ne tik gynybinės užduotis, bet ir didelė našta polime. Čia greita, Mažikiečio toka ir Valiukinas. Valiukinas aikštelė. Rezultatas nieko nestebina. Kauno Žalgiris greitame polime atsako dar vienu taikliu. Tolimu tikėtis tokio pats kontrasto. Ir šioje dvikovoje Jokubas Rubinas po krepšių prasiveržimas. Kairia ranka gražiai tarp dviejų varžovų. Keista ir genetinai turbūt, na, gal susikaupimo trūko. Keista ar nuo Butkevičiaus klaida, o čia Heizas niekano netrūkdamas grūdo kamuolį. Krepšinių lygą ir į aukščiausią lygą išvedęs tiek Treviso, tiek Regio Emilia Uno Hotels klubus. Čia Gecevičius. Žeikių klubas pelnė 100 taškų. Pirmą kartą kažkas turėjo pirkt picų Žeikiuose. Čia Butkevičiaus panašu, kad keičiasi tiesiog prieš jį Briunkę. Nusimeta gražiai, suranda pusiau krašte Arną Butkevičių ir Arnas Butkevičius vėl. Lekavičius ilgai nesiskiria su kamuoliu. Lukas suranda kampe Danielių Lavrinovičių. Prie jo dar suspėja Kajus Briunkė, bet su Jokūbu Rubinu plus 2 buvo mažeikiškiai per tas 5 minutės, o su Čionsu Kiolnisu minus 24. Čia Martynas Paliukėnas nori pagerinti. Visą kamuolys, jis aikštėje su Kolincu, Briunkė, Staniuliu ir Henrik Antoninu. Giedrius Staniulis šį kartą pašokė, duoda teigiamus rezultatus. Samneris puikiai užmeta kamuolį Biručiui. Gražus aliu. Kenas šį kartą puikiai užspaudžia dviesą, jį išprovokuoja klaidą. Dimša iki galo 2 plus 1 ir šį kartą matys išsikeičia ginamaisiai žalgiriečiai prie Paliukėno, dabar jau Heizas. Įveikia ir Heizo gynyba. Paliukėnas kynė su minusiniu naudingumo balu ir akivaizdu, kad šiandien bus ketvirtos. Aš čia Menė, kas gražiai suranda Lekavičių tame pačiame aikštė. Vėl gražiai sujudo kamuolys ir Nedas Montvila pataiko. Jis buvo 9 baudos vedimus atlikęs, tai per šiandien tiek pat. Čia klaida ir žalgiriečiai jau mėgauja. Klysta Montvilai pasižymėti metimu iš pokrepšio, klysta Edmondas Samneris, Martynas Paliukėnas, perimtas kamuolys ir dar 2 taškai. Tai tikrai pribloškintis tas 73% 2 taškų taiklumas. Čia Nedas Montvila jau dabar žaidžia savo... Tas rezultatyvumas labai pasiskirsto čia, ko Samnerio alėjų pats Heizo. Remdamas į sėgą Paliukėnas, perdėmas Kantonenui, Kantonenas Čionsi Kolincui, Čionsi Kolincas. Matai va. Pataiko iš taško. Ir arena įgauna Lukas Lekavičius. Neberengs paskutinės atakos, Kauno Žalgiris nebedarys to. Lukas Lekavičius, rezultatyviausias šių rungtynių krepšininkas.